Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Taigi, draugai, penktadienis ir tiesiog bandykime, manyčiau, nufumuoti paprastą daily epizodą. Nebus jokių temų, manyčiau, tiesiog daily epizodas, ką Aivaras šiandien veiks. Jis lyja, todėl tikrai neprižadu, kad kažką labai mūsų veiksime, bet šiandien ir šį savaitgalį pasitenkime apsistoti ties daily epizodais. Tai va, varome procedūrinę programavimą paskaitą. Toks, žinot, visai neblogas. Praėjo paskaita, blam, nesveikai praėjo viskas. Dėstytė sako, nu nepadarys, sako, aš tos programų užduotis, sako, tu neišspręsi. Aš toks sakau, sporinam, taip ir pasakiau jam, sakau, sporinam. Sukirtom rankom, sako, davai, tai neišsprendi per 10 minučių, sako, na jeigu tau vieną balą nuims. Gerai, sakau, susisporinam, išsprendžiu. Tada, ai, nesiskaita, taip. Viskas susirašiau, viskas susidėjau, viskas kaip ir labai gerai. Ukmergėje planai bus tokie, kad reikės nuvaryti pasiimti asmenų dokumentą, prisirašiau ir svarbus. Tada pradėti mačiuti iškauti metalą, kurį atvešiu Ukmergėje parduoti, nes kadangi kai tenai lauko virtuvė sudegė, ten daug metalo visko buvo, aišku, iš kitur surinko ir panašiai, čia reikės jai tai padėti padaryti. Tada, jei spėjus viską pasidaryti, tada sesį dar reikės pasiimti iš mokyklos, nes jei šiandien krikštynos, tai va, turime tikrai pilną visokių planų ir darbų, kurias reikia pasidaryti, todėl atliekame savo dieną, draugai. Reikia muzikas įsigelti, nes prisiminiau, kad atsisiunčiu muzikas, bet taip ir neinsikėliu, tai va dabar, kol Augustas sužiūrės, sakau, reikia man muzikas prie tą pačią įsigelti. Ir visu, atsisiunčiau nedaug muzikas, bet biškiu, kad... Palipat, eik tu savo kiaušinis. Tai aš dar nenijungiu, ta prasme muzikos tokios. Nežinau, gal nepyksiu. Nepyksiu? Gal nepyksiu. Nepyksiu. Bet gal. Nepyksiu. Vėl nespėjo. Bet tu pertraukė dabar, jei kem 50 reikia laukti, reikia dabar nuvaryti. Pirma gal dar pas mamą, tada namo. Nu, šelmė. Oi, tai šelmiuk, šelmiuk. Pažiūrėk, betvarkė, belė kokia. Petelė va, šelmiukas, galvoja, dabar šveisi grindis, va. Iš petelį tave išmėtysi visą. Gerti turi, nu viską ir turi, ir valgyti pilną pridėtą. Oi tu, bet ta prasme, grinai viską tiesiog išspardžiusi nevalgo. Nu tiesiog nevalgo, tai matau šieną, tai dėl ir stumdė visą, ne? Buvo atėjęs imtinys, sakė baterijos. Reikia įsigauti daiktus, tai yra kompą, viską žodžiu ant stalo susidėlioti. Neatsimenu, kur padėjau tą dokumentą, ar su juo pasiimti reikia kažką, ar nereikia, nebeatsimenu. Biškį krenta daiktai. Ai, lietus lyja, belė, kaip mes Ukmergėj. Kieną savaitę, kai grįždom, penktadienį nelydavo, sulūtė šviesdavo, šį kartą lyja, blogas ženklas. Sėmėm dokumentų, nuvarėm numo, persirinkėm, tada nuvarėm, padėjom mačiuti iškauti metalą. Dabar yra jau antra valanda, dabar sustojame degalinį, nuspirksim degų skyšio, grįšim namo, iškursime pečių, tada važiuosime sesės pasimti. Greit pavariau. Tai va, varam nuspirkti degų skyšį. Malkų nebėra. Kad malkų reiks prisnešti per lietų, tai nereikia užsiminti Aivarui. Nieko nesunku, tai va. Galima eiti dabar malkų prisnešti. I'ma show these kids why they shouldn't touch that Herko. Baby mama lay mama lay. Pele. Tu morzik pagavai pelenem. Iškita. A tu herkutim.
padaužiai belę, nevalgiai pelės ir palikai man, ne, desertui. Poetai, herkutį, herkutį. Žinau, kad ką tik grįžau, bet vis tiekgi tiek jų meilės nori, lyg nieks nebūtų davęs tau. Ar tu, Marziuka, ką pasakysi? Gražiai ir tau. Tai va, galima išmės pelę. Oi, tas katės. Tausme, Marziukas paima, pagauna pelę, pamato duris atidarytas, atneša pelę į vidų. Duoda herkui pažaisti pelę. Aišku, pelė dažniausiai būna negyva, tada herkutis siekia daužo viskas. 3, 2, 1. Uiii. Iškūrėm pečiam. Su Marziuko grindis išplojam. Pritepliojam belę kaip. Dabar viskas kaip ir tvarkoje. Tai grįž mama su sesė. Jas vežti sesė į Anykščius, mama į Kavarską. Kai sesė nuvežus palikti, pasiimti mamą tada vėl iš Kavarską. Ir tada kartu, nežinau, tikriausiai jaučiasime vėl čia namo į Ukmergę. You ready? My life be like. It's Chris Young. Don't lie. Yeah, I got a new woman that's fit. The truth is, that ain't all that I'm looking for. And I read these old bitches round here real quick like a brand new booking store. I ain't seen you on my side of town. Nu ką, vėl tamsu, 7 valandos vakaro, viskas kaip ir gerai. Kur aš dabar esu? Aš esu Mazdai. Tai va, ką aš noriu parodyti, kad reikės mums išimti šitas kolonėlės. Dvi matės kaip tik standartiškai, viskas kaip ir normaliai. Jas mes išimsime ir nedėsime į savo pastatą. Aišku, tik tai bus ką veikti, kol pravesime laidus. Tarakumas veikia. Labai gerai. Būtų šiuo labai nuostabu, kad mes tai padarytume šią savaitgalį, bet taip nebus tikrai. Bet kai mes tai pasidarysime, tada jau nieko nemato. Tada muzika geriau skambės, nes dabar pas mane pagrindė tik žemė aukštų visiškai nėra. Na taip paimtume, čia išpjautume ir visi. Būtų labai gerai, manyčiau. Epizodas buvo tikrai toksai paprastas, bet daily epizodas. Kas jums patiko tai, ką šiandien perteikiau, šiandien tokia kaip ir diena baigta. Tai buvo diena su Aivaru penktadienį, viskas kaip ir afigenai. Filmavome savo dieną ir viskas gavosi labai gerai. Tikrai paprastas, normalus daily vlogas, tai yra gerai. Tai va, tėčiai taip pakalbėjome apie tą išpivimą, apie viską, tai pakalonkiu, tai laidų sako, kad nereiks vestis, ta prasme paėmi, sako prasiprintuvo, tiesiog prijungsim ir viskas, yra dvi grosios. Ir aš toks, tiksliai. Tai va, išsprendėme problemą, tai galbūt šį savaitgalį ir pasidarysime šitą dalyką, nors neprižadu, bet galbūt rytoj vis tiek bus metinės, į kurias važiuosime į kaimą, todėl nežinau, kas bus toj, bet vis tiek bandysime turėti tokią dieną, kokią pavyks ir tiek. Tai va, visi šią dalyką tokie, aišku, visi dalykai praaiškus, epizodas surytintas, įdedam šią medžiagą ir viskas. Ir tada žiūrėsime, ką toliau veikti pabaigus epizodą. Tai tikriausiai yra... Aš nežinau, matysim. Tai va, draugai. Žalgirį žaidžia, kiek žinau, viskas kaip ir normaliai. Tikiuosi, jūs mylite save, mylite savo artimuosius, leidžiate su jais laiką, nepamirštate jų. Žinau, kad visi turime problemų ir visi norime būti užsidarę ir būti savyje, ar ten būti, sakykim, su draugais, bet nepamirškite skirti laiko savo šeimais, ta prasme, tėvams, broliams, seserims, nesvarbu kam, bet artimiesiems. Žinau, kad dažniausiai nesinori, nes atrodo, kad neįdomu ar kažkas tokio, bet vieną dieną paminėsit mano žodį. Nors galbūt neminėsit, labai abejoju, bet prisiminsite patys. Ir ateities sakysite kažkam kitam, kad taip daryti. Nors gal ir ne. Nežinia. Iki. Ja. Kaip sutriškė nugarą. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Gyvenimas gražus, maikutė gražiai. Viskas kaip ir normaliai, draugai. Jūs neįsivaizduojat, bet 500 vlogų nestojant. Liko 3.